pamatyti jūs. Ačiū už maldą. Tikrai buvau kažkoks šiandien ir vakar, man trūko, kaip Antanas sako, pirmą kartą taip normaliai vėlinės, reiškia, atšventim. Tai kažkaip aš buvau kažkaip truputį kitoj vagoj. Tai žvelgiant toliau į dvasinę ekologiją, ir o tai, ką Rūtelė sakė, ir kas buvote ir klausytės vyskupo Kaunecko, reiškia, to pasisakymo, tikrai gyvename didžiulėje tokioje pasimetime, lyg tai laisvėje, ir ta laisvė čia pat mus pasimetam joje, reiškia, ir pasimetam tose galimybėse, tampa nuo tų galimybių priklausomi. Ir va, už tai šita tema man labai rūpi ir aš ją su džiaugsmu plėtoju ir man didelį garbė, kad galiu, reiškia, šitose atviruose susirinkimuose tą pašnekėti, nes manau, kad čia svarbi žinia mums, šiam pasauliu, šiam laikmečiu mums yra, man asmeniškai yra svarbi. Ir aš taip galvoju, dabar tikrai gyvename ir mus medijos turi naujų būdų užtildyti, kurių nebuvo prieš 50 ir 70 metų tų būdų, bet va, vienas dalykas yra stabilu, kai ateina žmogus suvargęs, ką tos naujosios medijos ir ką visos mūsų laisvės ir tolerancijos ir įvairovės, ką jos gali pasakyti. Ir štai žiūrime tą tikrai tokį varganą žmogų, kur dauguma iš mūsų nesame alkoholikai. Ir man, reiškia, yra kelios auditorijos, sako, nu bet sako, ar tu čia teisingai pradedi, sako, nu ar tai, juk tai mums neaktualu. Bet man atrodo aktualu, nes alkoholizmas yra jau tik tai tolimos kelionės, reiškia, nu labai tokia stipri išraiška. O mes, kurie nesam taip toli nukeliavę, mes esam kažkur tai pakeliui. Ir žvelgdami į priklausomybės, mes galime daugybę dalykų pasakyti apie mus, kurie nesam priklausomi, bet reiškia, tos pačios dinamikos veikia ir, reiškia, ir galim jie sustabdyti, galim savo vaikams, savo svarbiausiam ir artimiausiam žmonėm padėti susigaudyti šitam pasaulyje. Ir, kas man labai, reiškia, svarbu, toks stiprus argumentas yra, reiškia, kai žmogus jau visai yra sutriuškintas priklausomybių, jis ateina niekur kitur, bet ten pat. Pas tą seną, gerą krikščionybę. Nėra kito kelio. Iškis, nu ką Laisvės partija gali, dabar jie neturi, iš principo neturi ką. Jie gali, kol dar yra kažkoks tai fundamentas, kol dar yra, reiškia, sukauptas praeities kartų sveikumo bagažas, tai galima čia švaistytis. Bet kai reiškia, tas bagažas išvaistumas, tai tada tenka grįžti ir, va, ir tas reiškia, kiaurom kišenėm, tas sūnus palaidūnas, kuris tai grįž vargšas kitur, ne kaip pas tą patį vienintelį, reiškia, šaltinį. Tai dvasinė ekologija būtų bandymas, reiškia, teologų žvilgsnis į priklausomybės ir kodėl taip drįstu, nebūdamas priklausomybių specialistas, nebūdamas medikas, reiškia, jie žvelgti. Už tai, kad priklausomybės iš esmės yra dvasinė problema. Ir va mes pasauliui, kuris labai kenčia nuo priklausomybių, su labai didžiuliu greičiu auga jos. Ir jų gydymas yra tuo pačiu vieninteliu keliu, su visais didžiuliais medicinos pasiekimais ir psichologijos pasiekimais, lieka tas pats vienintelis prieš 100 metų rastas dvasinis kelias. Kito kelio nėra, tie 12 žingsnių, kurie yra visiškai kerygminiai. Jeigu kas pažiūrėsite, pamatysite, pirmieji 3 žingsniai yra visiškai kerygma. Atsidavimas Dievui, besąlygiškas, savo bėdos pripažinimas, kaip prieš kokią 15 metų viena katechumenatė dalyvė atsistojo ir sako, aš nesu vargetėlė. Nu, reiškia, ne tai pasakė, garsiai, reiškia, visi sako, aš nesu vargetėlė. Tai iš tikrųjų krikščionybė yra tiem, kurie yra vargetėlės. Reiškia. Ir čia didelė problema. Nes kaip tada paskelbti evangeliją žmogui, kuris sako, ne faino moteris, šnekėjo, nes dalyvavo tos mūsų katechumenato programoje, ir krikščionybė yra žinia apie išgydymą. Bet jinai bus aktuali tik tai tam, kuris žino esantis ligonis. Tai dabar šiandien toliau žvelgiu, praeitą kartą peržvelgiau priklausomybių biblinės tokios, reiškia, pagrindai bibliniai. Tai yra, kad mes sukurti esame besąlyginiai meiliai, mylėti ir būti mylimi. Nuopolių žmogus užsidaro nuo meilės per nepasitikėjimą
ir bando tą širdies alkį užpildyti PVM, pripažinimu valdžia malonumais. Kai mes, ir vėl tas pripažinimas valdžia, su valdžia ir malonumais, tai mums kaip ir gana aišku, ne? Tikrai galima malonumą, ypatingai seksualiai, dabar gyvename labai seksualizuo aplinkoj. Reiškia, tikrai daugybė žmonių sugriauna savo gyvenimus per tuos, va, tai reiškia, malonumus, ir mes tą labai aiškiai matome. Valdžia ir pinigai irgi kaip yra aišku, bet su tuo pripažinimu kažkaip taip, reiškia, kiek aš kalbu, kažkaip, nu taip neįtikinamais, reiškia, skamba. Ir aš galvojau keletą pavyzdžių. Žiūrėkit, kaip mes visi esam kažkokio tai būdu vis dėlto toj pačioj valtyje. Ne, visi esame patyrę, ar net ir patys darę, reiškia, su kuo aš atostogavau, su kokiais įžymybėmis aš per savo atostogą susitikau. Tarp mūsų kalbant, reiškia, ir trumpai pasakom, reiškia, sąrašiuką, reiškia, žmonių, su kuriais susitikau. Na, arba reiškia, kokie mano tenais irgi bendradarbiai ir kažkas. Tai tokie visi prasitarimai parodo, kad mes esame pažeidžiami toj srity. Tai nenuėjo gal iki lygos dar. Bet reiškia, tas mūsų pažeidžiamumas, tas noras būti reikšmingiems, daugiau arba mažiau yra. Aišku, yra žmonių, ir aš tikrai sutikau ir kalbėjausi, nu sako, nu brač, man vienodai rodo. Ir aš tikiu, kad gali būti. Nes matai, iš to PVM'o mes nesam visi įnikę ir į pripažinimą, ir į valdžią malonų turtą, bet mes turim kažkokį tai reiškia kombinaciją tų trijų ir reiškia, kitaip sakant, mes kažkur tai tikimės rasti laimę viename iš tų trijų plačių labai sferų. Ir va čia atkyla tas mūsų, reiškia, tas širdies alkio bandymas jį nuslopinti per tai, ir va ten tada mes ir susergam, nes reikia vis daugiau, vis dažniau, vis įvairiau, vis plačiau, vis dar, kaip gerti sūrų vandenį. Ir dabar einu toliau, šiandien tikiuosi peržvelgti tris tokias temeles. Tai pirmoji būtų, reikia man pašnekėti apie žmogaus prigimtį. Jau truputį kalbėjau, dar kartą, reiškia, žmogaus prigimtis. Reiškia, tai, kas mes iš esmės esame. Dabar vėlgi tai, ką čia kalbu, šiandien dienai teologinėje, filosofinėje, tokioje diskusijoje, tai yra didelė dalimi nebus priimta. Tai jau yra 100 metų senumo dalykai. Bet aš labai drąsiai tuo remiuosi, nes sakau, jeigu mes kalbame apie priklausomybės, tai mielas šiuolaikinė teologija, ką tu turi pasiūlyti priklausomam žmogui? Nieko. Nu tai žiūrėkime, kas egzistuoja pasaulyje. Ir tai yra 100 metų senumo 12 žingsnių. Tai žiūrėkime, ant kokių bazių, ant kokių teologinių, biblinių pagrindų jie pastatyti. Ir mes grįžtam prie to. Tokiu būdu aš reabilituoju, nes kito atsakymo nėra. Taigi, žmogos prigimtis yra tai, kas sudaro žmogų, ir biblinio požiūrio žmogų sudaro du pradai. Tai yra materialus kūnas ir dvasinė siela. Dėl materialaus kūno objektyvumo mes nebejaujame. Tai reiškia, jį nagrinėja medicina, kiti susiję mokslai, reiškia, ir žinome, kad tas kūnas turi savo dėsningumus, kurių nesilaikydami mes jam pakenksime, susirgs visai, jeigu mes, reiškia, mityba mūsų nebus sveika, ir reiškia, miegas, vitaminai, tai tada mums kūnui bus prastai. Dabar su siela, reiškia, sielos objektyviu egzistavimo yra kebliau, nes reiškia, jinai nepasiduoda objektyviems moksliniams, gamtamoksliniams tyrimams. Ir už tai galima, nu, kaip sakant, kadangi gyvename tokiame labai neva mokslo valdomame pasaulyje, reiškia, daugybė žmonių tiki mokslo, kas savo ribose yra ok, bet mokslas yra pridaręs, nu, didelių nesąmonių ir juo tikėti, taip jau tikėti, tikrai žodžio prasme, yra, nu, nerimta. Reiškia, nežinau, ar praeitą kartą aš tą sakiau šitą auditoriją, bet pagalvokit, pavyzdžiui, tokius dalykus. Gal sakiau, kad reiškia, 20-ame amžiuje dauguma iš mūsų gimėme labai traumuojančių būdų, per, reiškia, po gimimo mes buvome atimti nuo mamos ir nežinau, kelias dienas gyvenam, buvome skirti nuo mamos. Tai reiškia, mokslo vardu tai buvo padaryta, bet tai buvo siaubinga, psichiškai traumuojanti patirtis. Reiškia, arba imkim kitą atvejį, nacijų Vokietijoje, reiškia, mokslas įrodė, kad arijų rasė yra pranašesnė už kitas rases. Tai mokslo pagrindu padaryti. Kokio mokslo? Ideologizuoto mokslo, nes mokslas nesunkiai pasisuka pagal tą ideologinį pagrindą, ant kurio jisai pastatomas yra. Tai žodžiu,
su mokslu šiuo atveju yra keblu, jisai turi savo vietą, aš pats esu mokslo tiksliukas, aš tikiu gamtą mokslu, bet jisai turi savo ribas. Ir jeigu jis iš tų ribų išeina, gaunasi nesąmonė. Tai dabar, reiškia, su ta sielos egzistavimo, jinai tiesiogiai mokslu nėra prieinama, nes jinai nepriklauso šitai tridimensiniai mūsų šitam erdvėlaikiui. Reiškia, trys dimensijos ir laikas joje yra. Bet sielos egzistavimas, pavyzdžiui, reiškia, jisai nors empiriškai tiesiogiai nėra patikrinamas, bet jos egzistavimas yra, nu, argumentai už ją tokiuose dalykuose, kaip, pavyzdžiui, žmogaus tas religinis veržimasis. Jokios beždžionės arba delfinai nepastebim jokių religinių veiksmų jų gyvenimuose, kurie yra labai nepraktiški. Arba, pavyzdžiui, reiškia, irgi pastebėkite, gyvūnai per visus, kokia nors rūšis, per visą savo ten tūkstančius metų, gyvūnų gyvenimo sąlygos nepasikeitė. Kokios beždžionės kaip gyveno prieš 100 000 metų džiunglėse, ten valgė bananus ar kažką, tai taip jos ir dabar. Jų laisvalaikis toks pat, jų būstai tokie patys, jų reiškia mityba. Gi žmogus per savo 100 000 metų šitai pakeitė savo viską. Gyvenamąją aplinką, reiškia mityba, laisvalaikį, ką tu bepaimsi, reiškia, jisai šitai pasikeitė. Nu va, tai ar tikrai lengva bus suvesti tai į tai, kad mes esam ten genetiškai 3% skirtingi nuo ten kokių nors šimpanzių, ar ten, aš nežinau, tai genetikos, bet esu skaitęs, kad mes vos keliais procentėliais esame, reiškia, skirtingi. Ir gana sunku suvesti bus, reiškia, argumentuoti ateistui, kad žmogus yra, nu, tik tai truputį tobulesnė beždžionė, bet ne kokybiškai, o kiekybiškai, tik tai 3%. Nu, reiškia, beždžionė yra labai panaši į visus kitus gyvūnus, kurie nuo mūsų genetiškai skiriasi savo tuo gyvenimo sąlygų nekeitimo. Tai žmogus, biblinių požiūrių be abejo, jokios abejonės nėra, kad žmogus, reiškia, turi objektyviai egzistuojantį dvasinį pradą. Ir va čia prasideda įdomus dalykai. Jeigu jis turi tą dvasinį pradą, tai vadinasi, tas dvasinis pradas turi savo dėsningumus. Ir jeigu mes tų dėsningumų nesilaikysime, tas dvasinis mūsų pradas, mūsų siela susirgs. Reiškia, va, mes gyvename labai stipriai sergančių sielų visuomenėje. Tie susirgimai pasireiškia išoriškai, paviršiutiniškai, per psichės, graikiškai psichės siela. Tai psichės problemas, tai yra psichinės, psichologinės, psichiatrinės problemos, kurios prie tą kartą sakiau, auga labai sparčiai, reiškia 2% per metus Europos Sąjungoje ir 3% Lietuvoje. Tai pakankamai neramintis dalykas yra. Tai dėl to sielos reiškia objektyvumo ir dabar tie mūsų kūnai yra valdomi žmogaus prigimties materialių judesnių, kuriuos minėjau, medicina jos nagrinėja, o žmogaus siela yra valdoma žmogaus prigimties dvasinių judesnių. Ir va šitoje vietoje kas yra specialistai, kas yra tie autoritetai, kurie apie tai kalba? Tie, kurie gilinosi į žmogaus dvasinį gyvenimą. Tai būtų tai, ką mes vadiname religijos ir su tam tikra išlyga krikščionybė priklauso tai grupei, kurie sako religijų, kurios sako, kad žmogaus dvasinis pradas tikrai egzistuoja, jisai yra svarbus, jisai gali sutrikti ir yra būdai jį pagydyti, jį statyti. Ir iš esmės visos pasaulio religijos per tą 100 000 metų, kol žmogus šioje žemėje gyvena, didžiąja dalimi nieko daugiau neveikia, tik gilinosi į tą žmogaus dvasinį pradą, rūpintamosi, kaip galėtų, reiškia, padėti tam pradui, nu, kad jis būtų sveikas. Taigi, pažeidus tuos dvasinius dėsnius, sutrinka dvasinė tvarka ir tada kyla dvasinės ligos, arba pagal mano šitą kurso pavadinimą, dvasinės ekologinės problemos. Dabar toks trumpas intarpukas prie to paties. Jeigu pažiūrėsime į pasaulio religijas, žmonijos istorija 100 000 metų, grubiai ten gal truputį daugiau, reiškia homo sapiens rūšis, ir žmogus visą laiką buvo besiveržiantis į anapusybę.
į dvasinę, transcendentinę, anapusinę plotmę. Visada buvo. Niekada nebuvo tokio laikmečio, kaip tarybinė propaganda mums sakė, melavo, kad žmogus, kad religija atsirado vėlai, kaip klasių kovos išdava, reiškia, o pradžioje žmogus nebuvo religingas. Ne, taip netiesa, buvo visą laiką. Ir tas žmogaus veržulys, tas ieškojimas, tas nerimas, išsireiškė per daugybę išorinių sistemų, kurias mes vadiname religijomis. Ir tos religijos labai skiriasi. Irgi turbūt pažįstat žmonių, kurie nori padaryti tokią vieningą religiją. Nepavyko. Bandė maždaug prieš gerą 100 metų, šitas užmojus buvo labai plačiai paplitęs ir jisai nepavyko, reiškia, todėl kad tos religijos per daug skiriasi. Reiškia, jos skiriasi savo dievybių samprata, savo pasaulio samprata, savo žmogaus vietos pasaulio samprata, savo ritualais labai skiriasi jos. Ir visapusiškai skiriasi, bet vienas dalykas yra, kurios beveik nesiskiria. Ir tai yra tai, ką mes vadiname moralė. Tai yra elgesio taisyklės. Ir yra stulbinantis panašumai. Aš specialiai padariau tokį tyrimuką, skiriau nemažai laiko tam ir, reiškia, ir padariau, paėmiau keletą pasaulio religijų, tokių žinomų, reikšmingų ir, reiškia, pažiūrėjau, kaip jos supranta žmogaus elgesio normas, kaip turėtų elgti žmogus. Pradėsiu nuo Egipto. Reiškia, Egiptas buvo galingiausia pasaulyje valstybė, labai sena valstybė, 4-3 tūkstančiai prieš Kristų, pati stipriausia artimųjų rytų, tokia supervalstybė, supergalybė, labai spūdinga, jos piramidės po šiai dienai mus stulbina, po šiai dienai piramidžių statybai su šio laikinė technika yra beveik, ne aš ten nežinau tų smulkmenų, bet kiek žinau, neįmanoma. Tai kaip jie pastatė tuos blokus ten, reiškia, tai mes su šiandieniniais, reiškia, tikrai, atsiprašau, bet jau mūsų dabartinė statybos technika pažengusi yra, reiškia, ir mes faktiškai negalim lygiuoti su jais. Ir štai tie žmonės, reiškia, turėjo savo, be abejo, religijas įvairias ir garsioji Egipto mirusiųjų knyga, kurie žmonės, reiškia, kartais savo egzotiką domina, ne visada sveikai domina, bet, tai yra religinis tekstas, reiškia, apie laiką, kaip pasiekti laimingą pomirtį. Ir ten yra daug pakankamai tokių magijos, daug tokių, kaip sakant, tos jau tokios neaukštos kokybės dvasinių patarimų. Bet yra moralės dėsniai, kurie yra iš esmės faktiškai krikščioniški. Jie sudarinėdavo tokius neigiamus išpažinimus, 42 išpažinimai pagal jų tą dievybių sampratą, 42 dievybės, kūruojančios skirtingas Egipto ir pomirtinio pasaulio sritis. Ir, reiškia, turtingi žmonės, labai brangiai kainavo tas dalykas, reiškia, pas Egipto ten tuos jau žinius, dvasininkus, reiškia, susidarydavo tokį 42 neigiamų išpažinimų sąrašą, kurį turėdavo ištarti, kai stovės, reiškia, po mirties stovės teismo salėje. Ir tie, pavyzdžiui, 42 išpažinimai, jie internete yra, kas norėsite susirasti, nesunkiai. Pavyzdžiui, skaitau, reiškia, 3. Aš nepavogiau, aš neužmušiau, aš nepriverčiau nieko verkti, aš nesuteršiau savęs netvarkingais seksualiniais veiksmais. Truputį detalizuojama paskui, reiškia, netvarkingi seksualiniai veiksmai. Ir tai turiu. Tai, kaip sakant, girdėti dalykai yra. Tai nesunkiai susirasite, reiškia, šitas sąrašiuką, kas norėsite. Tai vertas pažiūrėjimų. Aš buvau sukristas, reiškia, ir šitas sąrašas ateina iš 3000 prieš Kristų, maždaug 23 amžius prieš Kristų. Reiškia, jau jie turi šitą moralinį kodeksą, kuris yra nenaujas. Aš atpažįstu dalykus. Toliau. 15 amžius prieš Kristų induizmas. Reiškia, sudarinėdavo induizme tokių susivaldymų sąrašai ir tarp dažniausiai minimų susivaldymų būdavo šie. Susilaikyti nuo smurto, melo, vogimo, seksualinio palaidumo. Ką tai reiškia? Nesituokusiems visiškas susilaikymas, susituokusiems santuokinė ištikimybė. Persivalgymo, šitie buvo pagrindiniai, tai 15 amžius prieš Kristų. Induizmas. Jie nebuvo susiję.
jie kaip sakant, tuometiniai komunikacijos pasaulis, nu, jie nenusižiūrėjo vieni nuo kitų. Jie gyveno savo uždaruose burbuluose. Toliau, budizmas, 6 amžius prieš Kristų. Reiškia, jie turėdavo tokias 5 disciplinas, kurios draudė žudyti, vokti, netinkamą seksualinį elgesį, vienuoliams visiškas susilaikymas, kitiems lytiniai santykiai tik santukoje, draudė meluoti ir vartoti svaigalus. 5, reiškia šitie. Kita civilizacija, inkų civilizacija, Pietų Amerika, labai vėlyva civilizacija, 13 amžius po Kristaus, bet reiškia, neturėtų tas mūsų, kaip sakant, nu, taip sakyti, nu, tai čia labai vėlyva. Tikrai labai vėlyva, bet jie buvo uždara civilizacija. Iš esmės šiandien dienai mokslas, antropologija neranda ryšių. Jie, kaip sakant, atrodo, kad jie gimė ir išsirutuliojo savaime. Gal ten buvo kažkas, tai mes nerandam tų reiškia. Tai žodžiu, jie galim žiūrėti kaip irgi atskirą, kad ir vėlyva civilizacija. Nu, specialiai norėjau paimti iš kito žemyno, kad būtų nu, įvairovė didesnė. Tai važiuokit, jie turėjo tokius savo 3 moralės atramas. Nevokti, nemeluoti, netinginiauti. Vėl matome, judaizmas, 14 amžius prieš Kristų, 10 dievų įsakymų. Aiškiai, visi žinome 10 dievų įsakymų. Na va, tai pažiūrėję šitos mes matome neįtikėtiną panašumą tarp labai skirtingų laikotarpių, labai skirtingų religijų, aiškiai, kaip jie suprato teisingą dvasinį elgesį. Aiškiai, tai kas žmogaus dvasiniam pradui esmiškai svarbu. Reiškia, tie kodai, reiškia, moralės kodai vadinamieji čia būtų. Klausimas, kodėl? Kodėl tai taip panašu? Tarsi jie būtų nusižiūrėję nuo to paties vieno šaltinio. Ir taip ir yra. Jie nusižiūrėjo, nes šitie kodai gimė iš atidaus žvilgsnio į save patį. Žmogus žvelgia į save patį ir jisai atpažįsta tam tikrus dėsningumus, tam kad reiškia, kurių geriau laikytis, tam kad nesusirgtų dvasiškai. Ir už tai šitą tą moralinį įstatymą mes vadiname prigimtiniu moraliniu įstatymu. Ilgus šimtmečius jisai buvo, reiškia, laikomas savaime suprantamu, visiems žmonėms žinomu, reiškia, iš prigimties. Ir reiškia, relativizmas per paskutinius 40 metų, kaip ir daugybė kitų dalykų, kas klausytės Lino Šulcienės tą mokymą, gerai parodo, jinai, reiškia, tą proto praradimą. Reiškia, tada žmogus įtikina savęs, kad jisai nieko nežino, kad jisai neturi proto ir pradeda elgtis, kaip neturintis proto. Taigi tos pagrindinės moralės normos ir yra tos sielos prigimties dėsniai, nuo kurių laikymosi priklauso sielos sveikata. Ir tas prigimtinis moralės įstatymas dėl skirtingose religijose buvo suprantamas kaip objektyviai egzistuojanti moralinė tvarka. Taip kaip egzistuoja moralė, šita materialė tvarka, tam tikras kosmos, graikai sakė, taip egzistuoja ir tam tikras dvasinis pasaulis, jisai reiškia, objektyvus yra, ir skirtingos religijos turėjo skirtingos, reiškia, pavadinimus, aprašymus, ten jų, pavyzdžiui, tie patys graikai, logos, ta visa, reiškia, visuminė tvarka, logos, senovės arijai, rita, senovės egiptiečiai, mat ir kiti. Taip pat šitas prigimtinės moralinis įstatymas yra svarbus ne tik asmeniniai mano sielos sveikatai, bet ir visuomeniniai dvasiniai sveikatai. Nes geri moraliniai pasirinkimai atitinka objektyvę dvasinę tvarką ir prisidės prie visuomenės sveikatos. Reiškia, tai ne tik tai man asmeniškai, mūsų psichiškai sutrikusiame pasaulyje svarbu, kas tikrai svarbu yra. Bet reiškia, bet ir nesunkiai galim išvelgti, kad jeigu aš laikysiuosi tų moralinių dėsnių, tai aš būsiu sąžiningas, aš būsiu darbštus, aš būsiu, reiškia, tenais kitos mano geros savybės, kurios prisidės ir prie visuomenės klestėjimo. Ir atvirkščiai, jeigu, reiškia, aš užleisiu save iš vidaus, apleisiu savo dvasinę tvarką, tai nėra taip, kaip šiandien žmonės sako, mano nuodėmės yra mano asmenės reikalas. Nėra taip. Reiškia, tai, ką tu darai savo viduje, tuoj pat įsitransliuoja į santykius, į darbo aplinką ir tai, kad vakarų visuomenė vis dėl ekonomiškai sugeba išsilaikyti, yra praeities kartų nuopelnas, kurie buvo darbštus, dori. Reiškia, mano kambariokas, kai mokiausi Amerikoje, buvo vokietis ir jisai su ašara akyse pasakojo, kaip po antro pasaulinio karo Vokietija statė moteris, nes vyrai buvo žudyti, žuvę visi,
Reiškia, moterys eidavo į griuvėsius ir, reiškia, ir rankomis rinkdavo plytų likučius ir, reiškia, statyboje panaudota tai buvo. Va tai šitos moterys, reiškia, dorus, sažiningos, reiškia, labai labai patyrusius baisius dalykus, moterys, reiškia, atstatė tą. Ir aš taip galvoju, ant tų moterų ta vokietė ir klesti, vis dar klesti. Bet jeigu bus galima vis toliau, reiškia, savo vidinę netvarką toleruoti ir bilekai, bilekas, ir tai, nu, tai kaip sakė tas klestėjimas, tik tai tol tęsiasi, kol dar yra dividendų iš praeities. Reiškia. Taigi tie geri moraliai pasirinkimai yra svarbus ir valstybės gerbuviui, ir geri karaliai buvo tie, yra buvę įspūdingų karalių pasaulio istorijoje, nu, daugiau buvo neįspūdingų, reiškia, kažkaip tai, bet yra buvę labai, reiškia, tikrai, nu, šventų, ir kartais tie šventi buvo ne krikščionybė ir ne judaizme net, reiškia, kurie žmonės, kurie labai įžvelgė šitą gilę sąsają ir savo karaliavimą pavertė, reiškia, tos moralės tvarkos, ir, reiškia, plėtojimo savo karalystėje. Ir, nu, kaip sakant, ten jau, kai jiems sekėsi, kartais nesisekė, įvairiai to buvo, bet jie tą darė, kad nesuprato, kad jų karalystės gerbuvis priklausys nuo to, ar žmonės bus viduje tvarkingi. Gerai, tai šičia viską. Va, dabar noriu citatėlį iš savo labai mėgstamo Lyso. Reiškia, mes visi, žinokite, visi, ir tie, kurie toleranciją ir įvairovę skatina, vis tiek mes visi esam įsitikinę, visi, ir, reiškia, įsitikinę, kad egzistuoja tas įgimtas moralinis kodeksas. Reiškia, ir dabar Liusas duoda, mano supratimu, nuostabų pavyzdį, iliustraciją, kuris tą faktiškai įrodo. Pacituosiu. Kiekvienas yra girdėjęs žmonės ginčiantis. Kartais tokie ginčiai skamba juokingai, o kartais ir visai nemaloniai. Bet ir kad ir kaip jie skambėtų, manau, galima iš šio to svarbaus iš jų išmokti. Žmonės taip kalbasi. Kaip tau patiktų, jei kas nors taip pasielgtų su tavimi? Arba, čia mano vieta, aš pirmas atėjau. Arba, palik jį ramybėje, jis tau juk nieko blogo nedaro. Duok man atsikąsti savo apelsinų, aš juk daviau tau savojo. Nu juk tu pažadėjai. Tokius ir panašius dalykus žmonės sako kasdien, tiek įsilavinę, tiek neišprusę, vaikai ir suaugusieji. Man čia įdomu tai, kad kalbantis žmogus nesako tiesiog, jog kito žmogaus elgesys jam nepatinka. Jis apeliuoja į tam tikrą elgesio normą, tikėdamasis, kad kitas žmogus ją žino. Ir šis žmogus retai kad atsako, eik po galai su savo norma. Jis greičiau bandys įrodinėti, kad jo elgesys iš tiesų nesikerta su norma. O jei ir kertasi, tai tam yra kokia nors ypatinga pateisinama priežastis. Jis teisinsis, jog šiuo konkrečiu atveju yra tam tikra priežastis, kad pirmas atsisėdęs žmogus turėtų užleisti savo vietą. Arba kad viskas buvo visiškai kitaip, kai jam buvo duota atsikasti apelsino ir jis dabar neprivalo duoti savo apelsino atsikasti. Ar kažkas taip pasikeitė, juk jis pažado, jis gali nesilaikyti. Iš tikrųjų atrodo, jog abi pusės turi galvoje tam tikrą įstatymą, ar sąžiningo elgesio taisyklę, ar moralę, ar kad ir kaip tai pavadintume, kažką dėl ko abu tikrai sutarė. Ir sutarė iš tikrųjų. Jie nesutartų, galėtų, žinoma, peštis kaip gyvuliai, bet negalėtų ginčytis žmogiško šių žodžio prasme. Ginčijamasis reiškia mėginimą parodyti, jog kitas žmogus yra neteisus. Būtų visai neprasminga mėginti tai daryti, jei nebūtumėte susitarę, kas yra teisų ir neteisų. Na, tai, nežinau, kaip sakant, kaip jums, man tai šiam įvairovės ir tolerancijos, visų pažiūrų įmanomų tolerancijos pasaulyje paaiškėja, kad, kaip sakant, mes visi netikim tą toleranciją. Mes tikim, kad egzistuoja kažkokia tai griežta prigimtinė taisyklė, kurios turim laikytis ir jeigu kuri nors pusė nesilaiko, tai tolerantiškieji taip pat protestuoja. Kad tu nesilaikai taisyklės, tu reiškia, tu kažkaip tai tenais neturi teisės tą daryti, bet taip lau. Jeigu nėra tokio daikto, kaip susitarta dėl kokių tai teisių, tai tada kodėl man priekaištauja, kad aš nesilaikau kokių tai teisių. Tai mes visi tuo tikime. Gerai, dabar kaip mes sužinome tą prigimtinį, moralinį, objektyvį egzistuojantį įstatymą, sąžinį.
Aiškia, mes tai sužinome per sąžinę. Sąžinė yra mano balsas, kuris konkrečiu atveju suaktyvina, sukonkretina. Reiškia, aš sužinau per sąžinę, koks yra tas objektyvės distuojantis, nuo manęs nepriklausantis moralinės įstatymas. Ir pavyzdžių turime visiškai tikrai, tikrai labai daug. Ir pastebėkite, kokia sąžinė yra reikli. Jinai visiškai nesirūpina, kad man sunku bus įvykdyti jos reikalavimus. Paimkim, nu, konkretų pavyzdį, reiškia, vaikštom paliai upę ir pamatom skęstantį vaiką. Ne. Bloga situacija, tragiška. Ir aš tuoj pat aiškiai žinau, kad aš turiu daryti viską, kad tą vaiką gelbėčiau. Ir, reiškia, jeigu tik tai įmanoma, jeigu tik tai yra šansas, kad aš nenuskęsiu, aš turiu pulti upę ir traukti jį. Jeigu šanso nėra, turiu rėkti, turiu kviesti ten kokią tai pagalbą ar kažką tai. Ir aš negaliu sakyti, nu, bet, žinot, šaltas vanduo. Arba mano kostiumas naujas. Aš kaip tik tokias kelnes neblogas apsiaviau. Reiškia, sąžiniai tai visiškai neįdomu. Jinai, aš galiu save pateisinti, bet aš gilumoje žinau, kad aš neteisingai pasielgiau. Sąžiniai man sako, ne. Tu prie vakelinės, šaltas vanduo. Reiškia, nu aišku, jeigu aš neturiu šansų išgelbėti, aš nemoku plaukti, pavyzdžiui, ir panašiai, tai tada taip. Bet jeigu aš tik tai turiu šansą, o mano sąžiniai žino, na, jinai sako, tu privalai tą daryti. Tai va tas per sąžinę susiaktyvina tas prigimtinis moralinis įstatymas ir per sąžinę aš žinau, kaip šitoje situacijoje reiškia, koks yra dvasinis dėsnis šitoje konkrečioje situacijoje, kaip aš turiu elgtis šioje situacijoje. Nu ir visi žinome, kad tai yra sunku, nemalonu, nepatogu, reiškia, turim tą daryti ir nu, kaip sakant, nepriklausomą to, ar tai smagu ar ne. Ir gal būtų visai patogiau tą sąžinę kažkaip tai nutildyti, ką mes ir darome iš esmės, kadangi tai nepatogu. Bet sąžinę būtų galima palyginti su skausmo pojūčiu. Visi žinome, ne, kai pradeda skaudėti dantį, yra baisiai nemalonu. Ir tada tuo metu, reiškia, mes norėtume, kad jo neskaudėtų. Bet iš kitos pusės sveiko protu suprantame, kad skausmo pojūtis man indikuoja, parodo, kad aš turėt pas dantistą. Jeigu nebus skausmo, tai tada mano dantys supus ir aš, kaip sakant, nu, jau tik tai vėliau iš kitų prie, nu, kvapas ar nežinau, kas gali būti, reiškia, sužinosiu, kad ten yra blogai. Bet reiškia, skausmas yra reikalingas. Žmogus, kuris turi nesveiką širdį, skausmas jam indikuoja, kad jis turi paimti valerijonų lašų. Reiškia, skausmas yra tiek fizinis atlieka svarbę mano sveikatinimo funkciją, tiek dvasinis skausmas, tai yra sąžinės balsas, atlieka svarbę mano sielos sveikatos saugojimo funkciją. Ir leisti prabilti sąžiniai, atsimena tą biblinį terminą būti nuogu. Tai yra būti nuogu prieš save patį. Reiškia, pripažinti, koks aš esu iš tikrųjų, būti savimi. Ir tai yra tikrai sunkus dalykas. Ir tai yra visos psichinės ir dvasinės pažangos išeities taškas. Reiškia, psichinė plotmėje kalbama apie neigimą. Mes visi neigiame, reiškia, vėliausiais būdais neigiame realybę. Ir kol mes nustojame neigti, vat, pavyzdžiui, tie patys alkoholikai, kol jie nustos neigti, kad jis yra ligonis, jis neturi šansų išgyti. Tai lygiai tas pats galioja ir kitose plotmėse. Visų mūsų dvasinė pažanga priklauso nuo to, ar aš sugebėsiu pripažinti tiesą. Ir reiškia, ir dvasinė pažanga, ir psichinė sveikata priklausys nuo šito, tai yra būti nuogu. Ir sąžinė čia vadina labai svarbu vaidmenį. Ir tada visi verta, man pačiam aš tą darau, reiškia, pažiūrėti, ar aš esu sąžiningas su savimi. Rasti vietų, kur aš nesu sąžiningas su savimi. Nes mes visi esame kažkiek nesažiningi. Būti puolusiu žmogumi reiškia būti nesažiningu. Dabar teisinga ir klaidinga sąžinė. Teisinga sąžinė labai paprastai. Gerai atspindi prigimtinį moralinį statymą. Tai yra ta objektyvė moralinė tvarka. Prisimenate, ką siūlė Žaltys žmonijai pradžios knygos trečiajame skyriuje? Jūs būsite kaip dievai ir patys spręsite, kas gera, kas bloga. O teisinga, o sąžinė sako, žmogau, nepats sprendė. Yra tvarka, aš tau ją pranešu. Vėl grįžtam prie to paties. Tas raktinis mūsų suklupimo vieta
kurį žaltys įkalbėjo, tai yra patiems spręsti, kaip yra. Patiems nuspręsti, kokios yra ribos realybės. Sąžinė sako, ne, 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 tu nepats sprendi, aš tau kalbu. Ir tada, reiškia, aš ieškau būdų ją užtildyti, nes jinai trukdo maloniai gyventi. Klaidinga sąžinė, kuri blogai atspindi, neteisingai atspindi. Klaidinga sąžinė, taip jau moralės teologijos prasme, gali būti dvejopa. Gali būti laksistinė sąžinė, tai yra ta sąžinė, kuri nemato problemų ten, kur jos iš tikrųjų yra. Tokia, nu, sakytume, tokia negerai ta žodis naudojama, tai liberali sąžinė. Tai yra politinis terminas, neturėtų būti pelkintas į dvasinę plotmę. Ir yra rigoristinė sąžinė, kuri mato problemas ten, kur jų nėra. Ir vėlgi tie, kurie esame patyrę atsivertimą, labai dažnai po atsivertimo būna tas skrupulų laikotarpis, tas perlenkimų laikotarpis. Tai būna tokia vaikiška, neprendyliška, nesveikuojanti sąžinė, baiminga sąžinė, reiškia. Tai, vat, tai čia būtų tos rigoristinės sąžinės problemos, reiškia, ir Teresėlė, kūdikėlio Jėzaus Teresėlė, reiškia, turėjo tą problemą, tai neįsigaskime, čia yra normalios augimo lygos. Ir dabar, kodėl mes tą sąžinę užtildome? Nes yra sunku. Prisiminkime laikytis jos. Prisiminkime, pavyzdžiui, saugiai einu atgal praeityje, vidurinę mokyklą, kai pasirinkome neužstoti skriaudžiamų silpnesnių vaikų. Klasė tyčiojosi iš kokio nors socialiai pažeidžiamesnio vaiko, ir mes nepasirinkome jau stoti. Ir gerai prisiminkime tą momentą, pasirinkome. Kodėl pasirinkome? Nes jau stoti reiškia identifikuotis su tokiu, va, nu, tokiu marginalu, ane, iš tavęs juoksis, tu pats tapsi pašaipos objektas. Bet žinojame, kad yra negerai. Tai va čia būtų tas momentas, kur mes pasirinkame, o ir ką mes darome, savo sąžinę užtildome. Kai mes ją užtildome, mes tampame mažiau gyvi. Bet mes sutinkame būti mažiau gyvi, nes tada mažiau skauda. Ir mes tokiu būdu numirštame. Galima toli nueiti su tuo numirimu. Mes tiesiog, reiškia, nejaučiame skausmo ir tai yra patogiau gyventi. Bet turėkime mintį, kad toks numirimas, reiškia, gal taip sakysiu. Žiūrėkit, imkime sovietmetį ir vieni buvo kolaborantai ir, reiškia, ir stribai, o kiti buvo partizanai ir, reiškia, ir disidentai. Ir vieni kentėjo ir kiti kentėjo. Disidentai kentėjo neteisybę, vyskupas Kauneckas ir kiti, o stribai ką kentėjo. Jeigu esate, koks čia filmas buvo... Gal taip ir vadinuosi disidentai, nesimu, čia tas iš tų lietuviškų filmų, reiškia, kur rodo ten tą pokarį, visą tą baisų. Ir jie gyveno, stribai suprato juk, kad jie meluoja, suprato, kad jie daro neteisybę. Gal jie ten užsiglušino su tom propagandinėm visokiais lozungais ir panašiai, bet juk širdy gilumoje suprato, kad jie yra niekšeliai ir jie save reiškia, už tai niekino. Jeigu esate matę ir užbaigsiu šituo, filmą Ekskursantė, lietuviškas filmas, vertas tikrai žiūrėjimo ir jo pabaigoje yra tokia, nu, man atrodo, svarbi scena, kur jinai grįžta, ta mergaičiukė 10-metį grįžta pas savo tėvų, sesers, reiškia, šeimą ir vyksta pokalbis tarp tos moters ir jos vyro. Ir paaiškėjo iš to pokalbio, kad jie ir buvo tie, kurie įdavė šitą šeimą, kurią išvežė, savo brolį įdavė tam, kad užvaldytų jų turtelį, ten tą namuką. Reiškia, dabar įsivaizduokite šitos šeimos, reiškia, kurie yra lavonėliai. Jie savęs nekenčia už tai, kad padarė. Jie teisinasi, sako, vis tiek būtų išvežę. Reiškia, bet jie, dabar šita va šeima, šitam pilkume, tame neįgime, jie gimdys vaikus, tuos vaikus augins. Reiškia, kokioj meilės atmosferoje, kokiame džiugesyje tie vaikai nebus. Jie augs prislėgtume, kažkas nutylima, kažkas visi kažkokie, va. Nu ir mūsų Lietuva buvo arba išvežta
arba įskūsta, arba įskundusi. Ir mes esame jų vaikai viso šito. Tai va tas man asmeniškai čia pakankamai baisus dalykas. Iškia, gyvename tokiam tam visam negebėjime, tam džiaugsmų neturėjime. Ir reiškia, iš kitos pusės, tie žmonės, kurie sugebėjo pasipriešinti, tie, kurie ėjo į dujų kameras, reiškia, nežinau, esat girdėję tenai, nu, tų pasakomų, reiškia, daug yra atvejų. Vienas žydas mokytojas, didelis žmogus, rašytojas, liko su savo mokiniais ir ėjo su jais į dujų kamerą fiziškai, nuėjo į dujų kamerą, reiškia, tam, kad liktų su mokiniais. Reiškia, sako, aš jų negaliu išduoti tokiu metu sunkiausiu. Arba Kolbė, ne, kuris pasiaukojo už kitą žmogų. Tai va tuo metu, kai jis tą padarė ir jisai kentėjo ir mirė, tuo pačiu metu jisai labiausiai gyveno. Jis buvo pilniausias gyvenimo tuo metu. Nu tai va, tai mes renkamės ir mūsų sąžinė yra svarbi ir čia yra didelė dvasinės ekologijos tokia sritis, kurią mes visi patiriam. Visi mes esam tie pusiau negyvėlė, tokie pusiau lavonėlė, aš tikrai savęs tą matau ir dabar kitą kartą žiūrėsiu, ką čia dabar daryti, kaip čia dabar, ar įmanoma prabusti būtų. Tai geroji žinia yra, kad įmanoma. Iškia, likime tokiam, jo, Jėzaus išgelbėjimas tikrai pasiekia čia. Tai ačiū.